Man Neringa patinka. Neringa jinai yra gera vokalistė, jinai yra scenos žmogus. Jinai ir iš tikrųjų renkasi dainas, kurias jai tinka. Jo, šitą dainą labai tinka. Jinai labai apskritai su šitą dainą gražiai atsiskleidė, man atrodo. Man patinka Neringos daina. Man patinka taip, kaip jinai atlieka tą dainą ir man patinka jos stiprus vokalas. Aš keičiau keletą dalykų. Gal jausmą labiau dėčiau. Jie kiša koją tiesiog tą grupės veikla, kurioje jinai dainuoja. Reiškia, jų įvaizdis ir šiuo atveju, man atrodo, tas įvaizdis, kuris formuojamas yra jų grupės, reiškia, įvaizdis. Jisai pjaunasi su Neringos kaip solistės ir būtent su šitos dainos įvaizdžiu. Palaukit, aš suprantu, kad tai yra galbūt iššaukianti grupė, skandalinga, bet pasaulyje tikrai yra labai daug tokių grupių ir nėra to tokio galbūt pasmerkimo, kad tu esi iš tos grupės ir jūs čia skandalingos, jūs čia seksualios, tai jūs čia vos nieko vertos. Tikrai ne. Aš nematau nieko blogo, kad jinai dainuoja toje grupėje. Tai aš kažkada dainavau grupėje 99 metais, kuri vadinosi Pagasiu pagalvėlės. Čia yra jos reikalas. Aš visą laiką sakau, mes kiekvienas rasim savo vietą pasaulyje. Saw you today, laughing in the rain. I found myself thinking about time of my life and you still beside me, like water to flame. I let it slip away. The minute you make a mistake, it's too late to break the walls you built within. I'm running, but still I can change the way. I never knew love like I known it with you. The way that we touched made my rush to the beat of the sound of your name. I never knew love like I known it with you. The tears have gone by since we said goodbye. No time can be mending my heart though we fell apart, but still believe that I never knew love like I known it with you. The way that we touch made my rush to the beat of the sound of your name. I never knew love till you came into the sight. The way that we dance, making romance to the words I can't stop loving you. I never knew love. It's so crazy when we fall. Ooh, but we stand to face and lose it all. I never knew love with you. I know it with you. The way that we touch made my heart rush to the beat of the sound of your name. I never knew love till you came into sight. The way that we dance, making romance to the words I can't stop loving you. I never knew love. Labas vakaras, Neringa. Labas vakaras. Šį vakarą jūs fatališkai juoda. Kodėl? Santūri, elegantiškai. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Ką mano Ramūnas Zilnys? Kaip jums šį vakarą Neringos pasirodymas? Mačiau, kad labai svajingai stebėjote. Man atrodo, kad jūs nesijautėt labai laisvai, tiesiog. Ir aš nemanau, kad tokia daina būtinai yra reikalaujanti tos tokios klasikinės elegancijos. Bet aš nesu drabužių dizaineris, dėl to į šitą galite nekreipti dėmesio visiškai, bet man susidarė toks įspūdis, kad jūs truputėlį susivaržius būtent su šituo pasirinktų drabužių šiandien. O daina tai yra dar viena stipri daina atliekama stiprios vokalistės. Ir kaip sakiau, šitie metai
Na, šitų metų Eurovizijos atranka yra labai gausi geromis dainininkėmis, dėl to man labai įdomu žiūrėti, kas čia toliau darysis. Bet man gražu, man ir patiko ir balsas, ir daina, ir jau ne pirmas sykį. Ačiū, Ramūnai. Ar taip pat gražu buvo ir Nomedai? Buvo gražu, pakankamai gražu. Norėčiau patarti, kaip atlikėjai, stenkitės turėdama tokią suknelę rodyti save 3/4, kad matytųsi jūsų nugara ir visiems vyram aprasotų barzdos. Vienas dalykas. Pritarė publika? Pritarė? Taip, gerai. O dainavimo prasme, manyčiau, kad jūs galėtumėt iš savęs išreikalauti žymiai daugiau ir paieškoti spalvų. Tokių, suprantat, ne tik tai gražaus dainavimo, bet įdėkit kažkokio galbūt ir švokštulio, kažkokio tai ten, kur jau eina per negaliu toj vietoj kulminaciniai. Nes truputėlį nesinorėtų, kad ta daina nuskambėtų vienoj tokioj emocijai. Gerai, paieškokit, jūs tikrai galite padaryti. Ačiū, Nomeda. Ar mokėte švokšti Neringą? Moku. Pašvokškite. Ačiū, puikiai. Taip. Bet dainos pabaigoje reikėjo, jūs panaudojate tą tokį, reiškia, prikimusį balsą. Jeigu būtų jo dar daugiau, su dar didesnė jėga panaudota, tai būtų dar geriau, nes iš tikrųjų tos jėgos labai trūko. O jūsų suknelė yra fantastiška, kai jūs išėjote į sceną su šitą suknelę, jūs jau galėjote ir nedainuoti. Aš būčiau jam tikrai parašęs pakankamai aukštą pažymį. Kitą kartą net ir nedainuokit jau. Tik toj antroji daly ir pasidarė labai gerai, kaip atsirado individualybė. Aš visiems pantrinsiu, bet svarbiausia, jūs iš tikrųjų galite būti viena iš pirmaujančių. Jūs pareikit namo ir užduokit savo vieną klausimą. Kuo aš galiu būti skirtinga nuo visų kitų? Ir jūs turite padaryti viską, kad jūs būtumėt skirtinga, individuali ir geriausia nuo pirmos natos, o ne trečiam ketvirtyje, suprantate? Nes kitaip jūs būsite tiesiog, vidutiniškai puikiai. Vidutiniškai puikiai. Gerai skamba iš tiesų. Ačiū komisijai. Žinoma, žiūrovai, būtinai palaikykite Neringą numeriu 1667, jos dviženklis pasirodymo numeris 07. O mes keliaukime atsikvėpti. Gerai, keliaukime. Tai Neringa kurtas suknelės grožis. Puikiai. Labai džiugu išgirsti tiek, kaip sakant, kompetitingos nuomonės, kad tikrai yra apie ką pagalvoti ir dar kažko iš savęs tikrai reikalauti, tobulėti ir, žodžiu, ir rodyti rezultatus.